kalbos, du taškus praleidot Slovėnai ir Gevrisijos ir Dragičius nežaidė vakar, ko tu galėtum paaiškinti? Dalis sėkmės, jie prametė tokių pigių, tarkim, metimų, bet kitas dalykas tikrai parodėm charakterį. Ir ta gynyba ketvirtam kinį, ypač kai broliai buvo kartu, labai mes su jais mobiliai žaidžiam, tiek polime, tiek gynyboje. Labai gerai vienas kitas skaito, susikalba, vien su kitu labai gerai padeda. Mums tikrai padeda tos, kaip sakant, tos atkarpus, kai jie kartu, kai jie kalba. Ir aišku, tikrai džiaugiamės, kad pavyko ketvirtą kėlinį atsities. Labai daug emocijų varžybos pareikalavo, daug jėgų, dabar turime, jeigu neklystų, porą dienų pailsėti, pasiruošti sekančiam varžovui. Nepaslaptis, kad broliai polime turi tą savitą stilių savo, o gynyboje čia kas jų patirtis sužaidė, kad jie taip? Visiškai, aš manau, tai patirtis, tas kalbėjimas ir tas vienas kito jautimas tikrai daug labai duoda. Ar labai esat patenkinti to, kad pirmą vietą užėmėt, trečia irgi atrodė, kad nėra prastas variantas? Žinot, mes visą laiką norim laimėti, kad ir dėl ko žaistume, kad ir kokios varžybos būtų. Nu, negražu būtų eiti ir žaisti dėl trečios vietos. Žaidžiam, kiekvieną kartą norim laimėti ir patys matėt, kiek emocijų atidavėm, kiek jėgų atidavėm. Ir mes kiekvienas varžybas taip pat duosim visas savo jėgas. Visas emocijas ir dabar tik dėl pergalės kiekvienas varžybas žaisim. Ir gerai, kad užsigrūdinom, kad žaidėm tik dėl pergalės, tik apie pergalę galvom, nesekančiom, kaip sakant, žingsnėje bus laimėjini toliau, pralošė viskas, važiuoja namų. Gal teko Australų pabaigą matyti rungtynių? Ne. Pagilsėjomės, ruošėmės šiom varžyboms, stengiamės nesiblaškinti. Martynai, kada pajautot, kad jau galit perlošti? Kai Irena suskambėjo, nuėdėjo paskutinį. Ta prasme, kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę, kiekvieną ataka buvo sunki, pareikalavusi daug jėgų ir sakau, kaip pat Irenos buvo tas toksai nežinia ir na, buvom tikrai tose varžybose. Baigėsi varžybos, dabar patikim, laimėjom pirmą vietą grupę, puiku. Primena pernykštoje istorija. Nekraksėkim, davai po vienas varžybas į priekį žiūrim ir tikiuosi, tai bus geriau, negalima per daug į priekį žiūrėti. Ačiū.